Jei kas šiame kanale ir išliko nuo pat pradžios prieš 9 metus, tai neįtikėtinų faktų tema. Labai džiaugiuosi jums šiandien pristatydamas dar vieną veikiausiai jums negirdėtų faktų epizodą. Ekstremaliai aukštai esantys barai ar restoranai savo produkciją dažniausiai gauna sraigtasparniu. Štai į šią virš 3 km aukštyje esančią užeigą sraigtasparniu atskraidino alaus statines. Net nenoriu sužinoti, kiek bare viena pinta alaus kainuoja. Čia užsuka turistai, alpinistai ir žygeiviai. Ilgiausiai maratoną bėgęs žmogus jį įveikė per 54 metus, 8 mėnesius, 6 dienas, 5 valandas, 32 minutes ir 20 sekundžių. Šis rekordininkas yra Japonas vardu Shiso Kanakuri. Per 1912 metų Stokholmo olimpinių žaidynių maratoną jis prarado sąmonę ir sukrito pusiaukelėje, mat buvo nusilpęs po 18 dienų kelionės į Stokholmą. Taip pat dėl niekad neragauto maisto, aplinkos ir klimato. Kitą rytą jį pažadino vietinis gyventojas. Atsigavęs Japonas grįžo pas trenerį ir kartu išplaukė atgal į Japoniją, apie tai neinformavus olimpiados atstovų. Oficialiai Švedijoje jis buvo laikomas dingusiu. 1967-aisiais sužinojus, kad Kanakuri dar gyvas ir dirba geografijos mokytoju, jam buvo pasiūlyta atvykti atgal į Švediją ir pabaigti likusią maratono dalį. Jis, žinoma, taip ir padarė. Po finišo jis sakė, kad tai buvo ilga distancija. Pakeliui susituokė, 6 kartus tapo tėvu ir sulaukė 10 anūkų. Populiariausia naujosios Zelandijos žinių pranešėja turi veido tatuiruotę. Nuo lūpų per smakrą einantį tradicinį maori genties raštą. Nors beveik visur pasaulyje televizijos personoms ar tuo labiau žinių pranešėjams tatuiruotės negalimos, Naujoji Zelandija garsėjo savo neįprastų senovinių tradicijų atstatymu ir puoselėjimu. Jos buvo beveik išnykusios per kolonizacijos laikotarpį. Praeitojo amžiaus 10-ame dešimtmetyje aktyvistė Julia Hill įsiropštė į 1000 metų senumo 60 metrų aukščio Kalifornijos raudonmedžio medį ir ten prabuvo 738 dienas. Viskas dėl to, kad sutrukdytų medkirčių kompanijai jį nukirsti. Galiausiai jai pavyko su jais susitarti. Toji kompanija sutiko medį palikti stovinti. Na, tokių gerų trašų per tuos 2 metus medis nebuvo matęs per visą savo gyvenimą. Norvegijoje galioja įstatymas įpareigojantis reklamose matomų žmonės žymėti specialiu atspaudu, jei tik jo išvaizda buvo pakoreguota ar retušuota nuotraukų redagavimo programomis. Ant jo parašyta retušuoto žmogaus reklama. Japonijoje perkant viešojo transporto biletą ir paspaudus pagalbos mygtuką per mažą langelį gali išlysti darbuotojas, kuris atsakys į norimus klausimus ar išspręs kilusias problemas perkant biletą. Tūkstantis 1972 vasaros olimpinėse žaidynėse dalyvavo 17-metė iš Minsko, Olga Korbut. Jos pasirodymas buvo pirmas ir paskutinis kartas, kai buvo nufilmuotas mirtinos kilpos judesys. Po šių žaidynių jis buvo uždraustas, nes kėlė per didelį pavojų sportininkų sveikatai ir gyvybei. Šiuo metu pavasarį viena šeima iš Floridos turistavo Šveicarijoje. Grįžus tėvas paštu gavo už Šveicarijos Alpes didesnę telefono sąskaitą, net 143 tūkstančius JAV dolerių. Ir viskas tik dėl to, kad jo planas nedengė naršymo tarptautinėme tinkle. Viso to išvengti jis galėjo naudodamas eSIM programėlę Seilį. Tai nauja lietuviška, visiems puikiai žinoma Nord Security sukurta paslauga, kurios pagalba pasirinkus norimą planą galite be vargo naršyti internete net virš 150 šalių. Ir visai nereikės pirkti neaiškių užsienietiškų SIM kortelių, būti išdurtiems turistų apgaulėmis ir gauti milžiniškus sąskaitų grįžus namo. Gaila, kad jos nebuvo anksčiau. Kai buvau Jungtiniuose Arabų Emiratuose, vien už telefono įjungimą su lietuviška kortele nuskaičiuodavo po 5 eurus. Daugiau informacijos apie šio epizodo remėją Seilį rasite nuorodoje video aprašyme.
Perkant per ją netgi gausite 15% nuolaidą. Taigi, ačiū jiems už sponsoriavimą, o dabar grįžtame į epizodą. Tai Siamo dvynės Krista ir Tatiana Hogan. Kanadietės dalinasi viena kaukolė ir smegenimis. Seserys gali girdėti viena kitos mintis ir matyti per vieną kitos akis. Ganoje egzistuoja tokia keista tradicija – mirusiojo kūno dėti į karstą, kuris atitiktų jo profesiją arba pomėgius. Jei dirbai pomidorų rinkėjų, bus įlaidojamas pomidorų paletėje. Jei žvejys – žuvyje, sportininkas ar sporto fanas – sportbatyje, kepėjas – batono kepale, skrydžių palidovas – lėktuve ir taip toliau. Karstų staliai ir kūrėjai yra labai populiarus darbas. Ironiška, kad kai jie miršta, juos būtent ir laidoja įprastame karste, nes toks buvo jų darbas. Nuo 1920-ųjų per olimpiados atidarymą buvo įprasta paleisti baltus balandžius, kaip taikos ir gerovės simbolį. Tačiau ši tradicija buvo nutraukta 1988-ais, po Seulo vasaros olimpinių žaidynių, kai aplink stadioną ratus turėjo sukti paleistėjai balandžiai nutupė ant ugnies aukurą, o kai šis buvo uždegtas, daugelis jų buvo sudeginti gyvi. Vienas ispanas nustojo eiti į savo ofisinį darbą didelioje organizacijoje ir niekas nepastebėjo. Jis toliau gavo algą ir tiesiog nesirodė dar 6 metus. Darbdavys apie tai išsiaiškino tik tada, kai norėjo jam įteikti apdovanojimą už ilgą ir sunkų darbą. Į metus vyras gaudavo po maždaug 37 tūkstančius eurų. Bet jam skyrė sumokėti tik 27 tūkstančių eurų baudą, nes tokia buvo maksimali nuobauda. Vyras savo kaltės nepripažino, sakė nustojo eiti į darbą dėl prastos darbo aplinkos, o nedirbdamas skaitė filosofinės knygas. 2010-aisiais 16-metis kanadietis sužinojo, kad iš tikrųjų nei jis, nei jo tėvai nėra kanadiečiai, o jų vardai netikri. Mat, vaikino tėvai buvo KGB šnipai, atvykę į šalį su netikromis tapatybėmis. Tuomet tėvai buvo deportuoti į Rusiją, bet vyrukas savo kanadiečio pilietybę išsikovojo teisme ir ten gyvena iki šiol ir save laiko kanadiečiu. Sakė, kad buvo labai sunku suvokti, kad visas tavo gyvenimas buvo melas. Bet su tėvais jau susitaikė ir jiems atleido, nors nesuprato, kodėl jie pasirinko turėti vaikų būnant šnipais. Kai kurie senovės istorikai rašė, kad kai Romos imperatoriaus Nerono žmona mirė, o tiksliau jo buvo nužudyta suspardant, jis susirado į ją panašų berniuką. Ji iškastravęs, uždėjo peruką ir apdarą ir visur kartu vedėsi kaip savo žmoną, kol šis neiškentęs galiausiai atėmė savo gyvybę. 2017-ais vienoje Londono mokyklų 13-metis vardu Karambiras mirė po to, kai vienas jo klasiokų metė jam į galvą sūrio gabaliuką. Šis tėškėsi į jo kaklą. Berniukas buvo alergiškas pieno produktams, o jį pataikius sūrio atplaišai jį ištiko anafilaksija. Didžiausia maisto porcija 1983-aisiais suvalgė 23 moteris iš Didžiosios Britanijos. Ketvirtą ryto ji sugalvojo užkasti. Valgė kepenų, inkstų, kiaušinių, kepsnį, sūrio, duonos, grybų, morkų, kalafiorų, persikų, kriaušių, obolių, bananų, slyvų, vynogių ir pieno. Iš viso sušlamštė 8,6 kg maisto. Pajutusi pilvo skausmus, moteris nuvyko į ligoninę, kur ir mirė. Visi žinome, kad Saudo Arabijoje uždraustas alkoholis. Jis legalus buvo iki 1952, kai prieš tai tuometinio karaliaus sūnus prisigėręs nušovė Britanijos diplomatą. Kaip manoma, jis tai padarė dėl to, kad Britas atsisakė princui įpilti daugiau alkoholio, nes jam atrodė, kad arabas buvo išgėręs per daug. Tai atnešė didelę gėdą šaliai.
2022-aisiais Amazonės miškuose mirė paskutinis vienos iš bekontakčių genčių narys. Nėra žinoma, kaip jie vadinosi ar kokia kalba kalbėjo, tačiau paskutinis gyvas liko šis vyras pramintas duobė žmogumi. Jis prieš mirtį vienas gyveno net 20 metų. Jis dažnai keitė savo lokaciją, gyveno laikinose, pasistatytose pašiūrėse, keliaudamas medžiojo ir rinko vaisius. Po savimi palikdavo dideles iškastas duobes, kurių paskirtis nebuvo nustatyta. Gal tai greitas būdas pasislėpti, o gal laikyti sumedžiotus gyvius. Jo žmonės, kaip ir daug kitų vietinių genčių, išžudė kelios genocidų bangos. Prasidedant Brazilijos naujakuriais ir baigiant nelegaliais medžiotojais ir kalnakasiais. Tos laukinės vietos valdžios yra saugomas nuo 2007-ųjų, tačiau šio vyro genčiai tai jau buvo per vėlų. Duobės žmogus mirė būdamas maždaug 60-ties, jį rado gulinti hamake, apsidėjus plunksnomis, kuris, kaip manoma, laukė savo mirties. Šiuo metu Amazonės atogražuose gyvena apie 100 bekontakčių genčių ir indėnų grupių. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei jums patinka šie faktų epizodai, būčiau labai dėkingas, jei paspausumėte patinka mygtuką ir prenumeruotumėte mano kanalą. Iki kito karto.